Vat mauzeriai visi, sako visi rėksniai, sako, kad ant Lietuvos nieks nieko nedara, kad palengvintų būstų problemą, o vat prezidentė daro. Tai gal užlauš švedų bankus, kad palengvintų nu varguolių tų kreditų dalį? Nu, šitoj srity nieks nieko neužlaužė, net didžiausias bankų užlaužėjas Šarkinas eina į pensiją. Bet paukščių būsto problema prezidentė sprendžia teisingai. Vakar visą prezidentūrą kalė inkilėlius, dailino atsitupimo pagalukus, šlifavo skilės kraštus, o po pietų vedini prezidentės kelia jos į medžius. Nu, gražu. Gražu, tikrai. Žiauriai, taip. At būtų faina, jeigu švedų bankininkai va taip išeitų į priemiščius ir sakytų, pavasarys, žmonės, imkite būstus. Šita šalis pritaikyta ne tik paukščiams, bet ir žmonėms. Ja. Kiek laiką mūsų prezidentai išnaudoja dalindami kalėdinės dovanas karavanų fiestose? Kiek laiką praraičioja margučius su vaikais? Kiek anekdotų pripasakoja kultūrnamėse, kaip aksas? O ką veikti? Tokios pareigos, tai čiagi ne prie staklių stovėti. O atpajamam išmaniuosius telefonus savo. Išmaniuosius jūs. Siūs telefonus ir pažiūrim, ką veikia prezidentė. Važiūrom. Aha, šiandien stebės ceremoniją, kaip keičiasi konstitucinio teismo teisėjai. Nu, to kam juos stebėti? Tai ką, teisėjai nepasikeis nestebimi? Čia ne kokia Kremliaus ten garbės sargyba, kur ten prisirenka žioplių pasižiūrėti tipo gražu. O kas čia gražaus? Abramavičius ir Lapinskas kojas taip nepakels kaip Kremliaus sargyba. Nu, kaip sako, patarlė visur sutiksi žvirblį. Patarlė reikia sakyti. Ačiū, ir patarlė, žvirblį ir lietuvį. Nu, gerai. Žvirblis dapustim grįš iš kažkokių kitų kraštų, tai vis tiek ras nu inkilėlį. A ką lietuvis? Nu, kodėl? Nu, vat grįš... Trys mano laiptinės kaimynai ant Velykų yra, kad trys konstitucinio teismo teisėjai pasikeitė. Aš kur grįžti? Iš Dublino. Nėra tai blogai. Nu, maniškai sakė grįžti tik tai ant vasaros. Tai matyti, visi inkilai jau bus užimti.